Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai ir šiandieną kalbuosi su Gedvydu Vainausku, Lietuvos ryto krepšinio klubo prezidentu. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip, pone Vainauskai, baigėsi Lietuvos krepšinio lygos sezonas. Visi ditirambai šią savaitę skambėjo Žalgiriui. Ar neapmaudu? Neapmaudu. Žalgiris buvo šiemet tikrai puiki komanda, puikiai sustyguota komanda. Net negalėjai pagalvoti, kad iš tokių žaidėjų sudaryta ekipa gali taip puikiai žaisti ir rungtyniauti. Aš tik galiu nulenkti galvą. Čia galbūt primena mūsų 2009 metų komanda, kuri laimėjo Europos taurę, buvo panaši komanda. Taip gyvenime susiklosti, kad ir tarpusavio žaidėjų, tarpusavio ryšys, ir trenerio darbo naujovės, viskas susidėjo į krūvą ir Žalgiris yra šiemet nenustebino. Jisai tiesiog pribloškė. Aš tikrai linkiuosi čempionus. O Lietuvos ryto sezono rezultatas, juk jis yra prasčiausias istorijoje, visoje istorijoje klubo. Kaip jūs tai aiškinat? Aš esu klube nuo pirmųjų dienų, jau 20 metų. Suraskite man Europoje bent vieną komandą, kuri 20 metų nebūtų nukritusi žemiau trečios vietos. Mhm. Ir šiemet trečia vieta yra, antrą kartą mes užėmėm trečią vietą. Tai yra absoliučiai, manau, kad ir labai geras rezultatas. 20 metų būti išlaikyti lygį, būti aukštumoje nėra taip paprasta, patikėkite man, ypač sporte. 5 kartų tapti čempionais, daug kartų būtent triems ir porą kartų būti tretiems, ne kartą žemiau trečios vietos nenukristi, tai yra geras rezultatas. Geras, bet ne geriausias. Taip, bet sportas tai yra toks dalykas. Tai pažiūrėkime Barceloną, kur Barcelona šiemet? Kelintoje vietoje Barcelona Ispanijos lygoje. Pažiūrėkime, kur Armanis su tokiais pinigais, kelintoje jisai vietoje šiemet, finale net nežaidžia. Pažiūrėkime, kur Makabis net nepatenka į finalą. Pažiūrėkime, tarkime, Zenitas, tarkime, kur žaidžiams, irgi nėra Rusijos net finale, kur komandos yra didžiausi pinigai, kur yra. Aš tai manau, kad yra sporte reikia siekti maksimumo, tai. Bet dėja, taip kartais susiklosto aplinkybės ir tu jo negali pasiekti. O tas aplinkybės, čia yra kažkokios klaidos jūsų manimo padarytos, ar kas čia yra, kokios tos aplinkybės? Na, turbūt... Ne vienas ir gerbėjas, ir galbūt ekspertai krepšinio klausė, uždavė tą klausimą, kas nutiko Lietuvos rytui per visą šį sezoną. Žinot, per tos 20 metų aš visą laiką žinojau, kad aš turiu daugiau ambicijų negu pinigų ir daugiau priešų negu draugų. Ir būtent šitoj aplinkoje man reikėjo suktis, kaip nors įsukti. Buvo krizės. Lietuvoje krizė buvo viena, kita krizė. Mes išsaugojom komandą. Mums su visais žaidėjais, treneriais, darbuotojais atsiskaityta. Tai yra didelis pasiekimas. Žalgiris kelis kartus laimėjo prieš mus, kai nemokėdavo žaidėjams. Mes nuėjom kitų kelių. Čia ne krizė, čia yra gyvenimas. Kiekvieno žmogaus gyvenime būna ir pakilimų, ir atoslūgių. Nebūna taip. Mes visą laiką norim laimėti, tai faktas. Aš tikrai nesidžiaugsiu, kaip pavyzdžiui, Lietkabelis antra vieta. Bet aš džiaugiuosi trečia vieta, nes jinai buvo iškovota pakankamai garbingų kovoj, kai nieks netikėjo. Savai suprantam, mes po Lietkabelio rungtynių mes treneriui parodėm tam tikras nuotraukas iš krepšininkų gyvenimo. Jeigu būtų laimėję, tų nuotraukų nebūtų buvo parodyta. Ir mes kartu priėmėm sprendimą. Reikia apsidrausti prieš rungtynes. Jeigu mes būtumėm pralaimėję su tais legionieriais, tai aš tikrai būčiau turėjęs pasitraukti iš klubo prezidento posto. Bet pone Vainauskai, jūs, taip aš suprantu, apie ką jūs kalbate, apie tą situaciją su legionieriais, apie jų šelionės taip. Vilniaus naktinėme gyvenime, bet juk jūs tai žinojot, taip. Kad tai vyksta. Ta prasme, apskritai tai buvo ne pirmas kartas, aš kaip suprantu, taip. Nes treneris Pačėsas nešdavosi į treniruotės alkotesterį. Tai ne visai normali situacija. O kodėl tuo metu sprendimų nebuvo priimta? O kuo pakeisti to žaidėjus vidury sezono? O tai Kurtinaičių ir nereikėjo pakeisti?
Prie kokio? Jis juos iš, tiesiog, taip sakant, pašalino ne, ir žaidė tie pirmiausia, patys. Pirmiausia, nepašalino Kurtinaitis. Kurtinaitis tik tai dalyvavo tam veiksme. Pašalino klubas. Nu, tai vis tiek pašalinot? Galų gale. Pašalinom, taip. Bet jeigu būtų laimėję, jie nebūtų pašalinti. Jie saugia žmonės, jie yra profesionalai. Mes negalime jų kontroliuoti kiekvieną minutę, kiekvieną akimirką. Jūs puikiai suprantate. Žmogus gali daryti, ką nori, bet jis turi žaisti, atiduoti visas jėgas. Bet jeigu jūs matot, kad tai kartojasi, tarkim, tam tikra situacija, tai galima tos sprendimus priiminėti jau ir anksčiau. Galbūt nežinau, pagrasinti baudomis, gal tai būtų padėję. Mes visi esame žmonės. Mhm. Jūs suprantate. Ir kodėl aš nepadariau to anksčiau? Todėl, kad jie buvo padarytos dvi klaidos. Pirma klaida, kad mes leidome jų žmonoms išvažiuoti balandžio mėnesį. Jos turėjo likti iki sezono pabaigos. Tai buvo pirmoji klaida. Labai žmogiška tokia. Sakyti. Labai žmogiška klaida. Antroji klaida buvo tai, kad mes norėjom prieš rungtynes su Lietkabeliu ir porungtynes su Lietkabeliu apsigyventi Vilonų viešbutyje. Kad jie niekur negalėtų išeiti į miestą. Nes mes žinom situaciją. Bet po pirmos nakties jie visi pradėjo skūstis treneriui, kad blogai įsimiegojo, kad lovos per trumpos, kad jiems čia nepatinka, kad jie daug geriau žais, jeigu gyvens namuose. Ir treneris sutiko. Tai antra klaida. Labai paprasta. Gerai. Kai būna tas blogas rezultatas, na, arba ne toks rezultatas, kokio norėtųsi, ar ne, netgi jeigu kalbėtume apie sportą, kur visokiausių nutinka dalykų, visą laiką ieškoma tos asmeninės atsakomybės, arba apskritai atsakomybės šiuo atveju. Ar jūs kaip klubo prezidentas kažkokią asmeninę atsakomybę už visą šitą situaciją prisiemate? Taip, aš atsakingas už tai, kas atsitiko, bet manau, kad nieko blogo nesitiko. Turint galvoj visą 20 metų klubo istoriją ir kaip aš jau vardėjau, ką mes iškovojame Lietuvoje ir dar pridėkime dvi Europos taurės, tegul kiekvienas klubas tuo pasigiria, bent Žalgiris, tegul pasako, jis į tarptinį areną ir iškovojos. Tai yra normali komandos būsena. Gali pataikyti su žaidėjais, gali nepataikyti. Nu, praėjusiais metais nepasisekė pusfinalyje, bet tai yra, buvo labai daug ir subjektyvių, ir objektyvių priežasčių. Bet aš juo tikėjau. Ir pasirodo, kai jisai prieš pat Karaliaus Mindaugo taurę pasakė, aš pasitraukiu iš komandos, mes buvom palikti taip tokia... Atledo savotiškai. Taip, taip, taip. Gerai, o ką jūs ketinate, nes treneris Rimas Kurtinaitis, jis išlieka taip. Ir pats nori likti. Taip. Bet jis kelia tam tikras sąlygas. Jokius sąlygus nekeliu. Nu, tarkim, kad jis pats norėtų komplektuoti komandą sekančiam sezonui. Niekados treneris Kurtinaitis nekomplektuodavo komandos. Nei kai buvo Lietuvos ryte, nei Chimkose, jis niekados. Jis nemėgsta to daryti. Jis gali tai sakyti, gal dabar nori tiesiog, gal pasikeitė jo nuomonė? Mes su juo sutarėm taip. Jis gali pasiimti du žaidėjus. Ir pasirinkti. Centrą ir žaidėją. Mhm. Visa kita yra ne jo reikalas. Jam tinka tokios sąlygos? Jam tinka. Mes turime tam tikrus klubo tiesinumo tradicijas, tam tikrus įsipareigojimus ir mes turim juos vykdyti. Mes negalim staiga vėl iš naujo išvaikom komandą ir dabar treneris Kurtinaitis sakys, dabar būrėm visiškai naują komandą. Ne. Nu, aš manau, kad jis taip nepasakytų turbūt bet kokiu atveju, bet pavyzdžiui, jo noras žinoti, koks yra klubo biudžetas ir už kiek jisai gali nupirkti tą mes jam pasakėm, kiek jis turi pinigų tiems dviem žaidėjams. Tai buvo tenkina jį tokios sąlygos. Jį tos sąlygos patenkino. Mhm. Viskas. Daugiau jisai turi pritarti klubui, kad tie žaidėjai bus kiti. Arba tie patys, arba dar nauji, bet tai bus. Jis irgi turėjo šansą pasimti žaidėją atėjęs į komandą, jis pasirinko Brauną, nu, kuris irgi dalyvavo tose šelionėse. Mhm. Bet šiaip tai jisai geras žaidėjas, tikrai. Aš nežinau, gal kitą metą jis grįš, mes dar turim kitą metą kontraktą su juo. O ką jūs apskritai planuojate tam naujam sezonui, kalbant apie komplektaciją, sakykime, ar pirkti daugiau tų žaidėjų, ar čia iš vietos ieškoti ir sakykime, kontraktus pasirašinėti? Turit kažkokių minčių? Jau dabar. Bus, aš manau, kad bus tik du nauji veidai, ne daugiau. Tai galite spręsti.
Tai žodžiu, faktiškai komanda parodė charakterį. Nu, tai akivaizdu, kad neturi parodė... įžaidėjo komandą, tai jau įžaidėjas bus perkamas. Taip. Ir bus vidurio polėjas. Irgi dar priklausoma. Jeigu liks komandoje Artūras Gudaitis. Bet jau naudinga jį parduoti, taip sakant. Jis turi išėjimo galimybę su didelį išpirką. Jeigu jisai norės išėti, mes jam netrukdysim. Nes negalim sutrukdyti. Bet jeigu jis liks, jis liks. Tada reikės ieškoti sunkio polėjo ir žaidėjo. Čia yra toks. Jeigu jisai išeina, tada reikės Kurtinaičiui ieškoti ketvirto, penkto, kuris galėtų žaisti ir sunkiojo krašto polėjo ir vidurio polėjo. Bet čia gal mes labai lendam į tokias subtilumus. Nu, lendam į detalės, bet kas supranta, tai supranta turbūt ir tas detalės. Nes... O komandos tikslai lieka tie patys, pirma vieta. O klubo vadovybėje kokie pokyčiai galimi, nes turbūt jų reikės, jūs sutinkat, aš nežinau, gal jūs ir pats kažką galvojate apie tai, galbūt po 20 metų, kaip jūs sakot, laikas užleisti vietą kam nors kitam. Visada tokios mintis apninka. Aš esu pasiruošęs pasitraukti bet kuriuo momentu ir aš tą padarysiu, jeigu matysiu, kad toliau ta sėkmė nuo manęs nusisuko. Nes viskas tingiau sudaryti sąžingai pakankamai. Prieš uždarymą, LKL sezono uždarymą, aš kaip paskaičiau, kiek Lietuvos rytas investavo, ne, kiek apskritai buvo išleista pinigų žaidėjams, treneriams, apskritai, kiek buvo išleista pinigų per tos 20 metų? 45 milijonai eurų. Aišku, į tą sumą įna ir arenos statybą. Tai iš pirmo žvilgsnio tai labai daug. Nu, bet 20 metų tai taip, irgi daug. Taip, bet iš kitos pusės tai yra labai nedaug. Jeigu palyginti, kad šių metų CSKA, Maskvos CSKA biudžetas buvo 50 milijonų, apie 50 milijonų eurų vieno sezono. Mes su mažiau pinigų galėjom įsilaikyti aukštumoje 20 metų. Tai aš manau, kad kaip pažiūrėsi, tai kiekviena situacija, ar žaidėjas užžais, ar pritaps, ar tie pinigai tikslingai išleisti ar netikslingai, viską parodo gyvenimas. Jeigu dar kartą aš apsiriksiu, aš viešai pažadu po šio sezono pasitraukti, o galbūt net jo viduryje. O treneriui kokius esminius reikalavimus jūs kaip vadovas keliate? Tik pirma vieta. Treneris Kurtinaitis yra toks pats žmogus, kaip ir aš, jisai nesidžiaugs antrą vietą. Kaip o jeigu jam nepavyktų viduryje sezono, juk Lietuvos rytas garsėjo tą trenerių kaita dažna. Ne, šito nebus. Aš tikrai pastaruoju metu nebenoriu daryti staigių judesių. Net ir, kaip jūs matote, trenerio pačieso atveju. Jis pats išėjo iš komandos. Tai jūs čia pasimokėte taip savotiškai, ar kaip? Nes turbūt buvo viena iš priežasčių, kodėl komanda šiek tiek pasimetusi buvo, nes tie, kai treneriai keisdavosi, kiekvienas iki reikia prisitaikyti prie naujų taisyklių, prie naujo darbo braižo. Žinot, kai labai daug laiko neturi komandai, nes yra kiti reikalai, aš dirbu ne komandoje, ne visą laiką atiduodu komandai. Jūs matot, yra tam tikras vadybos principas pats lengviausias pakeisti. Taip. Ir jis duoda, galbūt duos rezultatą, galbūt neduos, bet yra tikimybė, kad duos. O šiaip tai, jeigu norint, kad komanda būtų visą laiką labai aukštumoje, visą kitą, turi ir klubo direktorius, ir sporto direktorius, ir aš turiu dirbti labai nuolat ir daug. Aš negaliu tau suleisti. Kartais priimdavome tą sprendimą labai greitai pakeisti žmogų. Pakeisti žmogų, tikėsi, kad bus rezultatas. Kartais pavykdavo, kartais ne. Aš, pavyzdžiui, iki šiol jaučiu tą... Nu, galbūt širdį gėlą, kad aš, pavyzdžiui, Kurtinaičiui po pergalingo sezono ilgai mąsčiau, nutariau, kad jis viską laimėjo, jam Lietuvos ryte nebėra ką veikti. Klaida buvo. Ir mes per tą sezoną pakeitėm 3 trenerius ir jie kainavo daug brangiau negu vienas Kurtinaitis. Skupas moka 2 kartus. Taip, yra toks taip, pasakyti. Taip, bet kai nėra pinigų, kartais reikia apie tai galvoti reikia. Direktorius klubo, Martynas Purlys, jis jau traukėsi, kaip suprantu. Jis priėmė
tokį sprendimą pats, bet dar jam kol kas niekas nepasakė, jisai gali trauktis. Bet jūs varstot tokį priklausys variantą. Ir nuo manęs, ir nuo trenerio požiūrio priklausys. Kol kas jisai, mes sutarėm, kas dirba iki rugsėjo pirmos, o paskui žiūrėsime. Gal Tomas Pačėsas negalėtų užimti jo pozicijos, nes buvo tokių viešo ir dviejų kalbų? Ne, jokių būdų nebus. Jisai turi savo verslą, jis yra treneris, turi savo klubą Alytuje. Tokių kalbų tik. Taip nebus tikrai. Bus arba iš klubo žmogus, kuriam reikia sudaryti kilimo galimybės, arba bus žmogus iš kito Lietuvos krepšinio lygos klubo. Tai ačiū Jums už pokalbį. Šį pokalbį palinkėkite pergalės. Pergalės. Pergalių daugiau. Gerai, pergalės. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo.